Aš manau, geros rungtynės. Aš yra tokios rungtynės, kaip sakant, žinot, kai, sakai, nieks nežaidžia, gal šiandien turėčiau pretenziją vienam žmogui. O taip, taip tikrai visi stengiasi, tikrai tris kėlinius labai gerai žaidėm, bet, biški, žinot, visi dideli, trys žmonės pagrindiniai, dideli Formanavičius, po penkias, keturios, pas juos daugiausia vienas žmogus keturios, man tai tie skaičiai biški krito į akis, aišku, ten gal ir, bet žinot, bet turint tą žmogų tubelį, kuris, nu, įsivaizduokit, tas žmogus, nu, realiai, jeigu taip imam, tai traukė visą Neptūną, nes visumoje tai susitvarkėm, kiek galima sakyti, su visais žaidėjais, ką galvojom, panašiai, bet kai išėjau dar didelį, tai iš vis man buvo sunku. Bet tris kėlinius žaidėt, nu, tikrai atrodo gerai ir daugiau kamuolių nusiemėt. Na, bet tai ką mes galim nusimti kamuolius, kai Formanavičius ar ketvirtų žaidžia, kai Myčko penktų žaidžia, kai Formanavičius išeina, Edvinas ketvirtų žaidžia. Nu, tai mum tikrai buvo sunku. Nu, ir aš galvoju, kad čia, žinot, nu, kaip sakant, Klaipėda, čia tos dabar laimės paukštės atsisėdus ir skrenda, žinai, visur, visi tos rungtynės iki galo, paskutinės minutės, paskutinės sekundės teisėjai, tai, nu, yra taip, sekasi, ir gal mum praeitais metais sekėsi kitiems žmonėms, bet aš galiu pasakyti, kad mes, jeigu tai paėmus, tai tuos tris kėlinius, kai buvo neišbalansuota komanda, kur visi žaidėm, kur nereikia, nu, tai mes gerai, ta pas mus šiandien nebuvo jau gėlos, o jis mums labai svarbus žmogus. Jis atima Formanavičiaus minučių, iš Myčko minučių atima. Tai aš manau, tikrai aš, yra rungtynių, kur sakau, galėjo sakyti, ai, nežaidėjim kam, bet šiandien, manau, ir tie išpildymai tokie buvo, ir po minučių tikrai gerų momentų buvo, tikrai neblogo. O pabaigoje kažkiek ir sveikatos pritrūko? Nu, tai faktas. Esmė, sakau, žiūrėkit, labai yra svarbus vienas žmogus, labai svarbus. Nes jisai nuo kiekvieno žmogaus, jau pažiūrėkit, nuo Myčko, nuo Formanavičiaus jau 14 minučių žaistamas, jis gali nuimti po 7 minutės ir jis gali penktų pas mumis žaisti. Nu, tikrai mums jo trūko labai. Mes su juo daug daugiau galim, aišku, tik vienas piktumas buvo šiandien, kaip sakant, kai žaidėm ir mes akcentavom, kad kai gauna tubelis kamulį, absoliučiai visą laiką uždarytą kairę. Nu, kažkaip nedaveina mūsų dideliem tas dalykas, sakiau, bet kaip, man įmeta 10 kartų iš dešinės, bet uždarykit, visus metimus gavom iš kairės, absoliučiai visus, absoliučiai, yra, nu, yra kaip yra, bet tikrai jis. Bet čia Formanavičius, tai tikrai gali ir gerai pasiginti, bet pradžioj gynėsi Mičovičius, kiek aš stebėjau. Prieš tubelį, nu, pradžioj. Ne, kažkai, bet mes ten buvom taip, jeigu Formanavičius būna, jie žaidžia, Formanavičius keičiasi su Myčiu. Ir nes, nu, Myčiu irgi yra sunku, jis tubelis, ta nugara visai neblogai, mes ateinam patėti, jis turi numetimą. Jis tikrai, jis, lemba, gerai žaidžia. Čia nėra ką pasakyti. Tikrai gerai žaidžia, visapusiškai gali įmest, gali už laupostos sužaist, gali nusimest kamuolį, gali susiginti. Čia toks žmogus, nu, sakyt, nu, žinot, čia Klaipėda, aišku, pasisekė, išimkit tubelį iš Klaipėdos. Rytas tubelį paskolino Neptūnui, jeigu būtum ryto trenerio vietoje ir skolintum tubeliais. Aš manau, kad jis rytui tikrai šį sezoną būtų. Tai nieks nežinojo, atvažiavo, jie turėjo, nieks nežinojo, kad jis taip žais. Vis tiek, nu, aš manau, jie netikėjo netgi, kad jis gali taip žaisti. Ir jis, aš manau, nuvėjo į tą komandą, kur yra patyrusių žaidėjų, at, kaip ir Janavičius žaidėjas, Gailius Girdžiūnas, ten, nu, vis tiek jie protingi žaidėjai, jie žino, kaip, pavyzdžiui, nebūtinai pats gali įmest taškus, duok svarbu, komanda yra pergalė. Tai, sakau, tai, o tas yra tas dalykas, sakau, nutrūko mum iki galo, biškį paskui ant pačio galo, kai mes likom tie mažyje, pradėjo 1-5 keistis. Nu, sunku, tikrai, tada jau reikia įmest, Rainas būtų įmetęs tą tritaškį. Būtų visai kitaip. Edvinas neatsiktvėrė, Gailius pakartojo. Nu, visus skaičiuokit va tokius niuansus. Reikėjo mums, kad laimėtų tuos mikro tokius dalykus laimėt. Nes tikrai labai sunku buvo, aišku, nu, ką padarysim.
Taip, bet visumoje sakau, aš po tokių rungtynių labai gaila vienas dalykas, kad kai pralaimi rungtynių, šitas tokias rungtynės ir realiai jau ta kova dėl šeštos vietos kaip ir jau pralaimėta. Galim žinoti, būt visi, turim Žalgirį, turim Rytą, mums reikia keturias rungtynės laimėti, o jiem nieko nelaimėti. Tai yra toks kažkaip, žinot, toks biškį nusivylimas, kad nes su Šiauliais tikrai neblogai žaidėm, šiandien manau, tikrai neblogai žaidėm. Iš vis pasakysiu, jeigu kažką truputį šitai komandai pakoregavus, manau, nesakysiu ką, turint vieną žaidėją ar du žaidėjus pozicijose ir nuo sezono pradžios, mes galėjom gerai žaisti. Bet koreguojat nuolat šį sezoną. O ką padarysi? O ką, jūs pažiūrėkit, jūs vat, visi kritikuoja, koregavom, bet mes koregavom tam, kad būtų komanda, kad būtų komandų ir rūbiniai visas tvarka. Be rūbinės tu niekada nelaimėsi. Parodykit, jūs mums buvo Lietuvos rytė problemų. Visur nuo rūbinės viskas prasideda. Viskas nuo rūbinės, o pas mane rūbinės, pasiklauskit, kur dabar žaidžia Maikas? Jau man sakė, ir iš Vokietijos atleido. Suprantam, mes dar lietuviai tolerantiški žmonės, mes nekeliam visą laiką kažkokių tokių dalykų, kas buvo, labai nebuvo, bet sakau, mes apsivaldėm, aišku, čia dabar paskutinis su tuo, kaip sakant, Rosa, ne, nu, tai čia irgi toks nesusišnekėjimas, žmogus turėjo 6 savaites būtent traumos. Mes sutarėm, kad jis kaip ir išvažiuoja, ten jis gal greičiau atsikavo viską, o čia išpučia, kad va, čia nežino, nu, jau gana pulta Jonava. A jis sutartį lyg turėjo kitam sezonui ar neturėjo? Tai aš kiek suprantu, vadovų reikia, bet esmė ten susitarimas yra, čia į klubo susitarimas. Suprantat? Ir gal šiandien mums būtų geriau už tą karetą, ką žinom. Bet buvo klubas... Bet jo nenorėtume atgal. Sakyt, čia niekas nešneka atgal, mes šnekam apie tą situaciją, kad čia yra klubo sprendimas, suprantu, kad čia visi taip galvoja, aš suprantu, kad taip negali būti. Taip negali būti, kad pusė daugiau komandos, nes pirmas dalykas yra labai treneriui yra sunku, bet nu, šiandien, šiais metais buvo tokia situacija, bloga situacija. Ir mes turėjom tai daryti. Mes jeigu tai būtum nepadarę, mes būtum dar daugiau vargę dabar. Mes būtum, dabar pas mumi toks, kaip sakant, viskas susitvarkė, tyrumam gražiai, visi gerai sutarė ir aš dėl tų žaidėjų, pavyzdžiui, dėl Raino, visų, kurie pas mumis žaidžia, aš noriu padėti, kad jie kitais metais pasirašytų gerus kontraktus, tas Formanavičius. Geri vyrai. Va čia jie dėl tokių žmonių ir trenerių apsimoka dirbti. Bet tai gal bandysit juos išsaugoti? Čia jau... Viršui klausimas. Zonova, they had a great game for 30 minutes. I think the control, because we expect that it will be one physical game. And we said before the game that we need to approach the game with the same mentality, physicality, rebounds. But Zonovas, I think for 30 minutes they play much, much better. But on the last quarter, we saw character, we changed the game. I think the key was our pressure, that we stay on our plan to put pressure on their guards and we start to run on transition and we took confidence from this defense and after we score difficult shots, all of them, these 5-7 players that was on the floor in the last quarter, they make tremendously job and we are very happy that we keep going, we are winning. Even some games like this game that we are losing, we stay, we believe and this is the way. Trenerio komentaras apie rungtynes. Tai treneris gyrė jonaviečius, kurie buvo tikrai gerai pasiruošę. Buvo ruoštasi šitoms rungtynėms, jonaviečių fiziškumui, kadangi beveik 30 minučių Jonava demonstravo labai solidų krepšinį. Paskutiniam kelinį pavyko galų gale persverti rungtynės į savo pusę ir pavyko sėkmingai iškovoti pergalę. First half wasn't the best for your team. Opponents grab a lot of offensive rebounds. Maybe Neptūnas guys came to Jonava after 5 victories in a row and think it's just Jonava, nothing serious. No, I think in Jonava, on the last game, they play with good confidence. They, despite the fact that they have a lot of new players, they looks that they have, you know, good chemistry. We expect that it will be a very difficult game.
But you know, sometimes we miss some open shots. It's not easy. This I try to explain to the players that winning is habit, but we cannot be satisfied because we are thinking that we have 5 wins. We need to approach every game like a different game. And this is the way only to think if you want to be a high level team. So we need to approach the game with defense mentality that we are missing, let's say for second game, to be honest, also with Mazeika at home, we didn't have this mentality, but the way that we changed the game on the last quarter came with this defense mentality. Treneris vėl kalbėjo apie tai, kad reikia būti visada pasiruošus fiziškoms rungtynėms ir prieš rungtynės kartojo savo žaidėjams, kad reikia būti fiziškai nusiteikus ir išsiugdyti tą teisingą mentalitetą, kad ateitų rungtynės gerai pasiruošus ir su tokiu mentalitetu toliau žaisti. And what is your impressions about Ąžuolas Tubelis? Today he played a career high game of 34 points, 49 or 50 efficiency. What are your thoughts about him? Obvious that he had a great game, but you know, coaches always we try to find players that they have the same ability close to the basket and face the basket. So I think this is his biggest advantage, that is one player that is the same effective close to the basket and also with pick and pop. We create a lot of situation with put him on pop situation. And for me, this is something that I would like to mention, that defensively also, if you see how many deflections he had on the last quarter, everyone can check about the points. But the key was his approach on defense, how he fight for every ball, how he try to have deflection. He called also on the bench, put me on these notes, that because we keep the deflection, that always he had in his mind that he wants to play also defense. It's one player, of course, that for Lithuanian basketball is one very important prospect, but we need to be calm with him. I think for him it's the only one way, like all the young players. They need to focus on practice, and when the game comes, to be ready for the game. Klausimas apie Ąžuolą Tubelį, kuris šiandien sužaidė nerealias rungtynės. Tai treneris paminėjo, kad šiandien Ąžuolas Tubelis buvo tikrai matėsi labai užsivedęs. Tie gynyboje epizodai griūdamas kovojo dėl kiekvieno kamuolio. Tad norėtų, kad ir jisai ir toliau išlaikytų tą žaidimą. Ir žinoma, ateityje tikėtųsi to paties.